Sveiki, bičiuliai, užsakau pas dedulę į Lietuvos rekordų knygą atsimti hardelį. Persikėlė medžiagą žmogus, tenais gavosi kokia, nežinau, 1.5 terabaito, nors ne, gal mažiau. Ne, jisai turbūt kėlėsi tik tais mano vlogus, tai kas ten bus apie 2-300 gigų. Tai viskas tuo ok, nes man jau medžiagos kaip ir reikia, jau praėjo netoli 2 savaičių. Skoriau galiu susigražinti, jo, sako, jokių problemų. Sako, dar nieko nežiūrėjau, nestebėjau. Tai dabar va, pašnekėjom. Sako, jeigu yra tik kokių klausimų, rašykit per e-mailą, atrašysiu, kai ką. Sako, biškį užmečiau akį į tavo jau tos video, sako, gražu. Nu jo, sako, stengiausi. O dabar lekiam pas žmogų, kuris miega ant stogų. Paulius Samoško. Ponas Stogas. Ponas Stogas. Tai va, užsukom į Vilnių. Apžiūrėsim, čia workstation. O čia blemački gerą dėžį įsitaisęs. Tai iš išorės taip atrodo. Ne, šit normali. O iš vidaus kas? Nu, ne tiek gal gerai atrodo, kad iš išorės. Tai žodžiu, pas Paulius sakau, pabandysim paderinti video ateities projektų. Tai tikėkime, žiūrėsim, ką jisai sakys, nes turiu tokių nusimatęs dalykėlių. Bet sakė, tuoj Paulius šiai išspirs. Savaitės? Šią savaitę. Šią savaitę? Ate dar greičiau. Supratau, tai tuoj nebe tavo namai bus. Jau. Viskas aišku. Tai sakė, gal į Kauniuką atlėks, va. Arba iš pusiaukelį, kur yra elektrienai. Elektrienai? Bet ten klemą iš jūsų nieko veikti. Ir pigu. Tai gali varyti kokius biržus, gargždus. Irgi nebus ką veikti ir pigu. Nu, ten ta prasme pasitaupęs biškį būtą, gali nusipirkti vietoj nuomą. Ir nežinau, kiek žmonių žino tave, bet čia kada tu eit traukiniais? Prieš porą mėnesių? Vasarą. Porą mėnesių čia. Nu jo, 2-3 mėnesių. Jisai nuėjo nuo Kauno iki Vilniaus ar nuo Vilniaus? Iš Vilniaus, Kauno. Iš Vilniaus iki Kauno ėjo grinai bėgiais. O taip pala, kur tu mėgojai? Hamakė. Hamakė? Vieną naktį mėgojau. Lentvarį, man atrodo, mėgojau vieną naktį. Tiesiog tarp medžių įsidėsi į hamakėlį, ne? Nu jo, jisai mažai užėmą vietos. Patogu. Antrą naktį kažkur prie... Nesimenu, Žasliai varos buvo, jo, ten atrodo. Prie žiariuką. Pakritai. Tai va, žodžiu, jisai praėjo per 3 dieneles ir paskui prasidėjo visi straipsniai, skambučiai, grasinimai iš pačių tos Vilnius geležinkeliai ir baudos, nes negalima įbėgiais ir panašus dalykai. Buvo ne TV3 ilgas reportažas ir tau grasino baudai iki 80 eurų, jo? Kiam 8, man atrodo. Tarp 40 ar 80, ne? Tai dabar jau praėjo 2-3 mėnesiai ir viskas narimo nutilo. Man atrodo, kad užraukė. Man atrodo, jiems tiesiog jie patys sugalvoja, kad ai, ką mes čia baustam. Nu, tipo, kiam eurų buvo. Stiek minimalį turėtų, manau, dar. Jo, bet tu, tipo, čia YouTuberis, pavyzdys vaikams, ane, ten tą daugiausiai prikerpa, kad va čia... Sako, tiek žmonių žiūri daug, tipo, nu, kam daug padaryti. Nu jo, šiaip ten tos video nemažai peržiūrėjo. Baudai. Surinktas. Užtenka. Ar Sprite ar kola jums? Sprite. Tai sakau, ta prasme, tai aš irgi lygiai reikšmiškai nusižengęs už įkaltus duvinis ir nupjautus kelis eglišakius irgi susimokėjau 15 eurų baudą. Paskui už tai, kad važiavau su dviračiu, bet be rankų susimokėjau 10 eurų baudą. Ir galiausiai, va, gamtosauga dėl to žvejybos bileto, tai kaip ir atsikabino, ta prasme, aš parašiau paaiškinimo, kad tom dienom buvau išsipirkęs žvejo terminuotą biletą, 2 dienom, tom, kuriom ir vyko filmavimas, ten gegužės mėnesis, ir bet terminuoto bileto neišsaugojau, tai jį išmečiau ir viskas. Aurimas Valjavičius parašas nuskenavau, išsiunčiau ir tipo sakė, jiems tiek užteks.
Tai va, žodžiu, mes čia to pradėsim kolekcionuoti. Bet, pavyzdžiui, Vaidotas tai sakė, jisai turi ten virš 100 jau paraiškų ant jo. Ant jo. A, tai prirašęs? Jo. Bet dėl ko? Tai žinai, jis belia ką daro. Nebent už keiksmažodžius, gal ten tuos visokius. Gali už keiksmažodžius, gal ten kažkokius sprogdinimus, dar kažką. Aiškiai darydavo hatelės visokius. Hatelės, irgi ten, tarsi tuos pačius, irgi medžius ten pripjaudavo. Tai čia parašyt po jo ten pareiškimą. Nesunku parašyti. Jo. Aš kai net nežinau, kam reikėtų rašyti, po kur reikėtų rašyti. Tai aš irgi. Norėčiau tai paskui, pažiūrėjau, kažką. Na. Nu, dėl dviračių žinočiau, tai po policijai gali rašyti, bet ten ir gamtos, nu kas nori, tas suranda šiandien. Nu jo, tai sakė, pas Vaidoto tai virš 100, man atrodo, tų pareiškimų ant jo parašyta bandiūga. Nu žodžiu, sulošiam šachmatais, dėja, bet... Prakišau. Netyčia. Galim sakyti netyčia. Išsikapojom, bet... Aš galvoju, paeis, nepaeis čia. Tai pala, dar tą gerą judesį, ne? Dabar mane tik Algirdas užtagino. Čia įdomus dalykas, tipo, gali sumokėti 2 eurus. Ir už tuos 2 eurus pasodina 15 medžių. Nu, tipo, tokio, kaip yra websaitas, pasodinkmedį.lt. Ar jūs ne lietuvių? Lietuvių. Ar lietuvių? Jo, pasodinkmedį, tipo, .lt. Ir ten už kažkokią pervestą sumą, va, pavyzdžiui, va, čia rašo, 2 eurai vienas medis yra. Ir kaip tu nori, žinai, yra 10 medžių pasirinktinai, sodinti, ir čia kaip ir išrašo sertifikatą, dovaną, ir jau yra... Beveik 500 medžių pasodinta, bet čia įdomus tas projektas to čia, kad kaip prašo, kad tas miškas ar čia kur, kažkur, kur sodina, niekad nebus iškirstas. Tai visai. Tipo, paliks. Jo, tipo. Gyvenimui. Reikės nusipirkti, gali po medį. Nu, tai aš ir galvoju visai prikolas. Užaugink sūnų.com. Dalinkite šią galimybę sudinti medžius su draugais, dovanokite medžius artimiesiems, kuo mūsų daugiau, tuo didesnis, brandesnis ir žalesnis bus mūsų visų lietuviškas miškas. Čia gera kalėdų dovana, gali padovanoti kam nors porą medžių. Bet aš nemanau, kad tu fiziškai tą medį gauni tiesiog į kažkur pasodina, bet tau atsinčia sertifikatą, kad tu va, nupirkai... Taip, jau čia toje vienoje gyroje tiesiog priklauso tau kažkuris medis čia. Gali ir taip būt. Nes sužymėti turbūt tikrai nebus. Bet čia va rašo, kiek va, kiekvienas žmogus, kiek yra pasodinės. Po 12 čia yra, po 38 kažkokia va įmonės būna. Va čia taip rašo tam sertifikate. Sodindamas medžius prisideda prie tikro lietuviško miško auginimo ir saugojimo. Šis miškas niekada nebus skirtamas ar naudojamas komerciniais tikslais, o jūsų vardu užsakyti medžiai jau netrukus žaliuos ir švarins aplinką. Eik, tu jaučiu, aš tai nupirksiu 10 medžių. Ai, dar va yra, tipo, funkcija, galima tuos medžius padovanoti, jeigu tu nori. Ir tada įvedi dovanojimo gavėjo duomenis, tipo. Paulius Samoška pasodino medį. Nice. Nu va, kviečiam ir jūs pasodinti po medį, būtų labai gerai ir fainai, arba padovanot artimajam kalėdų progą. Jo, tai dabar buvo beveik, kiek sakiau, beveik 500 medžio, ne? 4, 8, ten, 4, 6, kažkas tai tokio. 4, 6, 9. 4, 6, 9, tai va. Šitas vlogas įkris rytoj, tai poryt reikės pažiūrėti, kiek paugo, tai tikiuosi prisidėsit, nuorodą paliksiu ir smatysime rytoj. Jau taip padarėjau.